Mykolo Romerio universitetas didelį dėmesį skiria bendruomenės gerovei. Bendruomenės gerovės centras siūlo įvairiausių sveikatingumo ir kultūros veiklų savo bendruomenės nariams. Čia kiekvienas sau gali rasti tinkančią ir patinkančią fizinio aktyvumo rūšį. Na, o norintiems save realizuoti kūrybinėse veiklose, veikia puikus Marau teatro trupės kolektyvas. Taip pat galima jungtis prie Marau choro veiklos ar šokti tautinių bei pramoginių šokių kolektyvuose. Tautinių šokių kolektyvas Kalsa, kuriame šoku, gyvuoja daugiau nei 15 metų. Stengiamės puoselėti Lietuvos kultūrą, nepamiršti, kad mes esam lietuviai. Dalyvaujame įvairiausiose šokių konkursuose, kaip Lietuvoje, taip ir užsienyje. Dalyvaujame taip pat visose dainų švenčių festivaliuose. Tai puiki galimybė susipažinti su naujais žmonėmis, bendrauti, šokti ir dalyvauti įvairiose konkursuose, kaip užsienyje, taip ir Lietuvoje. Šiais metais susikūrė naujas Mykolo Romerio universiteto merginų choras. Šiuo metu turime apie 20 žmonių. Mums vadovauja labai nuostabus ir profesionalus dirigentas Juozas Mantas Jauniškis. Ir iš tikrųjų norėčiau paminėti pridėtinės vertės, nes mes irgi turim nuostabią vadovę Vitaliją Semeniukienę, kuri mums dėsto vokalo pamokas, kas yra iš tikrųjų labai vertinga, naudinga ir sveikatai gerai, ir savijautai. Tai tas yra, manau, kad vienas iš didžiausių privalumų. Mes esam labai draugiški, maloniai, nuoširdžiai, priimsim visus. Čia ne tik tai, kad patogu vakarais, kad repetuojam, bet taip pat čia yra ir toks, nežinau, susibūrimas, smagus laiko pravedimas, pabuvimas, smagių renginių tikrai bus, tikrai laukia. Tai, o ko mūsų daugiau, to linksmiau ir to daugiau galimybių. Tai drąsiai kviečiame visus prisijungti prie mūsų choro kitais metais. Pilatesas yra saugi mankšta, stiprinanti giliuosius raumenis. Šie užsiėmimai pagerina raiščio elastingumą, sąnarių mobilumą, sumažina raumenų disbalansą, pagerina laikyseną, na ir aišku, sustiprina visą kūną. Pilatesas apima net 6 principus – kvėpavimą, centro kontrolę, stuburo artikuliaciją, galvos, kaklo, pečių organizavimą, galūnių išlygiavimą ir judesių integravimą. Ir remiant šiais principais, mes mokysimės saugiai ir taisyklingai atlikti pratimus, na, o rezultate tikimės, kad pavyks sveiką judesį perkelti ir į kasdieninės veiklas. Tad junkitės prie mano pilates užsiėmimų, o aš savo ruoštų pažadu nenobodžias mankštas, pratimų įvairovę ir gerą laiką kartu. Tai šachmatai yra intelektualinis sportas, smegenų sportas, kuris lavina žmogaus atmintį, gerina mąstymą ir šiaip visokeriopai padeda žmogui tobulėti. Žaisti verta, nes tobulėja kaip asmenybė. Šachmatai prisideda prie labai daug tokių asmenybės pokyčių, bent jau mano atveju. Tai padeda loginį mąstymą vystyti, padeda matematikoje. Šiaip tada išmoksta numatyti, ką gali kitas žmogus, kaip elgtis ir tiesiog labai praverčia gyvenime. Šachmatai laikomi politikų sportu, tai yra strateginis sportas ir ypač Lietuvoje daugelis politikų puikiai žaidžia šachmatais. Paminėsiu Vytautą Landsbergį vyresnį, kuris buvo meistro lygio. Tai ugdo savikritiškumą, mąstymą, susikaupimą, atsakomybę. Visus kviečiu, kurie, ta prasme, domisi arba nori išmokti šito sporto šakos, išmokti niekada nevėlų, prisijungti prie mūsų komandos ir žaisti šachmatais. Šachmatų devizas yra pats geriausias savo organizacijos – Gens Una Sumus. Tai yra mes visi viena šeima. Mes esam dziudo salėj Mykolo Romerio universitete, kur
vyksta užsiėmimai viešo saugumo akademijos studentam, dar vyksta vakarai dzido treniruotės. Dzido treniruotės tai yra sporto šaka, kuria kilusi iš Japonijos, jinai turi gilios tradicijos, jau ne vieną, jau prieš 100 metų. Nauda, reiškia, šitam sporte yra labai, sakyčiau, įvairiapusiškai, kadangi dzido sportas reikalauja visų pirma ištvermės, po to turim greitį. Nu, kaip pavyzdys galiu pasakyti, kova gali vykti keletą sekundžių ir bus pergalė, ir gali vykti pusvalandį. Tai reikalinga milžiniškas ištvermė. Prie to viso, prie greičio ir ištvermės reikalinga jėga. Tai reiškia, visi komponentai, kurie yra, jie vienas kitam prieštarauja. Tarkim, jeigu mes ugdom greitį, tai mes slupinom ar neugdom ištvermės, bet jeugu mes ugdom ištvermę, tai mes slupinom greitį. Tai norėčiau pakviesti visus prisijungti prie mūsų dzido treniruotės, kurios vyksta pirmąjį, trečiąjį, penktadienį nuo 6 valandų, visus šitus kviečiam į šitą salę. Krepšinio komandą pradėjom nuo balto lapo, nes anksčiau buvo kaip tas krepšinis ir biškiai pamirštas universitete, dabar atgimsta. Antrį metą jau turim darnią komandą, su kuria dalyvaujame studentų lygoje, miesto pavasario čempionate ir šiemet dalyvavom studentų SEL žaidynėse, kurios vyko Kaune. Ta komanda sunkiai būrėsi, galiu pasakyti, stoja vienas, stoja kitas, prašėme, bet po biškį jau susiformavo brandolys, kur dabar jau, kaip sakoma, apčiuopiamas vaizdas yra ir pergalės atsiranda ir norai pas žaidėjus ir viską, tai sakau, kad turim neblogą komandėlį. Verta prisijungti dėl to, kad yra geras kolektyvas, gal ir geras treneris ir universitetas suteikia galimybę sportuoti. Turim ir mažąją salę, ir didžiąją salę, ir štanginę, jeigu reikia. Tai visos sąlygos sudarytos tiek krepšiniui, tiek visos kitoms sporto šakoms. Kviečiu visus studentus stoti į Mykolo Riomerio universitetą ir prisijungti prie krepšinio komandos. Universitete taip pat yra įkurta ir relaksacijos erdvė, kurią gali naudotis kiekvienas mūsų bendruomenės narys tiek individualiai, tiek grupinių relaksacijų metu kartu su psichologu. Na, o tiems, kuriems reikia emocinės paramos, Mykolo Riomerio universiteto bendruomenės gerovės centro psichologai pasirengė ištiesti pagalbos ranką ir suteikti nemokamų psichologinių konsultacijų. Tad nedvejok, junkis prie MRU, būk aktyvus, būk kūrybiškas, būk drąsus ir atrask savo mieliausią veiklą su mumis.